Sveiki, jūsų dėmesio sveikatos laida Sveikatos DNR. Ir šiandien mes kalbėsime tema, kuri aktuali kiekvienam iš mūsų – insultas. Vieni turime vyresnius tėvus, kiti senelius ir dažnai galvojame, kaip užkirsti kelią, kaip padėti žmogui esančiam šalia, jeigu kartais ištiko insultas arba atsirado tam tikri požymiai susiję su insultu. Taigi šiandien mes studijoje kalbėsime ir visus klausimus mums atsakys du gydytojai. Tai Lietuvos insulto asociacijos prezidentas profesorius Dalius Jatužis. Sveiki. Labą dieną. Ir Santaros klinikų vyresnysis gydytojas neurologas Rytis Masiliūnas. Sveiki. Sveiki. Tai dėkoju, kad radot laiko. Labai smagu, kad papuošėt šiandien studiją kalbėtis tokia svarbia tema. Ir iš tikrųjų insultas, gydytojau, pasakykit paprastam žmogui, kuris vat, yra girdėjęs insultas, bet kas tai, nuo ko tai pasireiškia, kas vyksta organizme, smegenyse, kokie pokyčiai, kad atsiranda tas insultas? Visų pirma, ačiū, kad pakvietėt, iš tiesų insultas yra labai svarbi ir dažna dėja mūsų visuomenės žmogų arba jos šeimos narį paliečianti liga. Insultas yra galvos smegenų kraujotakos sutrikimas, jei tai aiškiau mūsų klausytojams. Kraujotakos sutrikimai gali būti kelių rūšių, dažniausiai kalbame apie dviejų rūšių kraujotakos sutrikimą galvos smegenyse, tai yra išeminis insultas, kuris atsiranda užsikimšus kraujagysliai ir negaunant smegenims kraujo, arba plyšus kraujagysliai ir smegenys arba dangalus užliejus kraujui iš plyšusios pažeistos kraujagyslės. Tai šie du pagrindiniai insulto tipai na, nevienodai pasiskirstė, dažniau žymiai pasitaiko išeminė insultė iki 90% atvejų. Plyšimas, teisingai? Tai ne, būtent užsikimšimas. Tai yra išeminis, kai smegenų dalis negauna šviežio kraujo su deguonimis, su gliukoze ir su visom kitom reikalingom smegenims medžiagom. Na ir 10% tas retesnis, tai būtent plyšimas, kai plyšta arba aneurizma išsiplėtusi kraujagyslė, kitaip tariant, arba tiesiog ilgą laiką kraujo spaudimo pažeista kraujagyslė. Na ir tuomet užlieja kraujas smegenis ir ten vėlgi yra sunkus simptomai ir taip toliau. Skamba iš tiesų baisiai. Ar galima sakyti, kad insultas ir yra mirtina liga? Na, pavyzdžiui, jeigu pažiūrėtume į statistiką. Jo, jeigu į statistiką pasižiūrėtume, tai ligoninėje miršta apie 10% pacientų, kurie insultų susirga. Aišku, jeigu žiūrėtume vėliau, po 2-3 mėnesių, tas procentas galbūt yra didesnis, bet jeigu taip reikėtų sakyti, ar tai yra mirtina liga, tai tikrai ne ir galbūt, gal taip sakyti, nebūtinai yra tuo atveju, bet mūsų tikslas yra, na, reperfuzinės, jeigu tai yra išeminis insultas, reperfuzinio gydymo pagalbos būdu atstatyti kraujotaką ir tokiais atvejais, nepaisant to, kad pacientas patyrė insultą, bet jisai gali visiškai gyventi ir be jokių pasekmių. Didžiąją dalimą atveju vis dėlto kažkokių tai pasekmių lieka kažkokia tai neurologinė simptomatika, kartais jis būna labai rimta ir šiaip ar taip didžiai dalį pacientų insultas, tai yra gyvenimas po insulto tęsiasi. Jūs čia paminėjot vieną labai tokį žodį, kur nesupratau nei aš, nei klausytojai. Tai supratot apie ką aš? Apie reperfuzinius dalykus. Čia mūsų burtažodis. Labai gerai, mes galėsim to išryšti. Pasakykit, nes ties ta vieta nebesupratau. Labai gerai. Tai reikėtų įsivaizduoti taip, kad 90% visų insultų, kaip minėjo profesorius, yra išeminiai. Reiškia, trombas arba iš širdies atkeliavęs embolas užkemša kraujagyslę. Tai ką tokiu atveju reikia padaryti, jeigu pacientas atvyksta pakankamai greitai ir nesuspėja susiformuoti išeminę šerdis, reiškia negrįžtami pakitimai galvos smegenyse toje vietoje, kuri turėtų būti aprūpinta krauju. Tokiu atveju ta vat reperfuzija reiškia ištraukti arba ištirpdyti trombą, kad smegenų perfuzija arba aprūpinamas krauju būtų atstatytas. Dabar jau aiškiau. O pažodžiui kad verčiant reperfuzija, tai yra kraujotakos atstatymas. Taip, atstatymas. Jis sutriko ir va, stebuklas, mes galim tą kraujotaką atstatyti. Taip, kokia laimė iš tiesų patekti laiku. Bet va, čia būtent yra sąlygos. Žmogus gali įsivaizduoti, kad atvažiuos po 2 parų ir mes atstatysim kraujotaką. Deja, ne. Labai svarbi sąlyga laikas nuo kraujotakos sutrikimo iki kraujotakos atstatymo. Tam yra labai griežti laiko limitai. Kuo anksčiau atstatoma kraujotaka, tuo efektas yra apčiuopiamas ir realus ir nekeliantis didelio pavojaus. Ir tam yra skirtos kelios valandos nuo insulto simptomų pradžios. 4,5 valandos, dabar šiek tiek tas laikas prailgėja tam tikrais atvejais.
Bet va, labai svarbu, kodėl taip yra. Todėl, kad smegenų ląstelės, smegenys yra ypatingai jautrios kraujotakos netekčiai, sustojimui. Jeigu, tarkime, mes galime varžtą žgutą uždėti ant rankos ir ranka išliks be kraujo keletą valandų ar net visą parą gyvybinga, taip. Tai smegenų ląstelės, negaudamos kraujo, miršta per 5 minutes. Vadinasi, numoti ranką į jokius požymius, simptomus negalima, reikia kuo skubiau kreiptis į medikus. Absoliučiai. Tai o kokie tai yra pirminiai požymiai, ką jau reikėtų reaguoti? Mes visą laiką akcentuojam visuomeniai, kad reikėtų atkreipti dėmesį į 3 pagrindinius požymius. Tai FAST, angliškai tas akronimas padeda prisiminti, FACE, tai reiškia veido perkreipimas, ARM, reiškia rankos nusilpimas, ir S, tai SPEECH, reiškia kalbos sutrikimas. Jisai gali būti skirtingas. Dabar kaip atskirti tą veido perkreipimas, kad tai yra insultas ar ne? Yra tokių būklių, žinoma, kai žmogus galbūt turi kažkokią tai veido asimetriją, arba įvyksta veidinio nervo pažeidimas, belo paralyžius vadinamas. Tokiu atveju pacientas gali užmerkti akis, tai mes iš karto, atsiprašau, negali užmerkti ir akies. Tai tokiu atveju mes iš karto priimimo skyriui galim pasakyti, veidas perkreiptas, bet tai yra ne insulto požymis. Bet kokiu atveju, bet kokio veido perkreipimo metu, ūmiai atsiradusio, na, reikėtų sunerimti ir geriau iš karto pasikonsultuoti su neurologu. Kitas dalykas, kaip mes vertinam jėgos susilpnėjimą, tai vat žmogui sėdinčiam, kaip aš, galima paprašyti iškelti rankas 90 laipsnių kampu ir jeigu vienas vyra arba jeigu vienos iš viso negali pakelti, tai vat jau yra toksai dalykas, dėl kurio reikėtų ūmiai atsiradus sunerimti. Ir kalbos sutrikimas irgi gali būti skirtingas. Kartais žmonės nesupranta, ką tu staiga nebesupranta, ką tu jiems sakai, kartais jie supranta, bet negali tau pasakyti, šitos abidvi būklės vadinasi afazija, o kartais sutrinka artikuliacija, tai reiškia, jiems sunku suformuluoti žodžius daugiau dėl kalbos aparato problemos. Tai vat, visi šitie 3 dalykai gali būti irgi insulto požymis. Tokiu atveju, ką reikia daryti, tai nelaukti, kad atsistatys, bet skambinti greitai pagalbą ir kuo greičiau vykti į artimiausią insulto centrą. Ir netgi pasakyčiau, net jei ir atsistatė tie simptomai, na, kuris nors vienas iš jų, beje, ką minėjo Rytis, nebūtinai visi 3 turi būti jokių būdų vieną užtenka. Pakanka vieno. Bent vienas, na, ar 2, ar 3, tuo labiau, bet jeigu net vienas iš tų yra, taip. Reikėtų kuo skubiau kviesti greitą pagalbą. Kurie jau žinos, ką daryti, jie veža mums į insulto centro ligoninę. Bet net jeigu tai yra atsistatė, dar būnant namuose, vis tiek verta kviesti greitą pagalbą ir kuo skubiau pasikonsultuoti, nes yra nemažai atvejų, kai tai po kiek laiko vėl pasikartoja. Ir galbūt jau ir sunkesni simptomai, nes įsivaizduokim, siaura kraujagyslė pradeda kimštis. Iš pirmo karto jį kartais neužsikemša, pasikemša, prasiplauna tas krešuliukas kraujo tėkmės išplaunamas, pagerėja simptomai, bet kraujagyslė lieka kritiškai susiaurėjusi. Ir kas žino, galbūt tos pačios dienos vakare arba kitą rytą jį užsikimš negrįžtamai. O žmogus atvykęs po pirmojo to praeinančio epizodo būtų buvęs apsaugotas nuo grėsinčio insulto. Taip, paminėjot pagrindinius tokius požymius, ką atkreipti dėmesį. Ar šie požymiai yra lydimi kokiu nors skausmu? Ar na, žmonės skundžiasi, kad jiems ypač pradėjo skaudėti galvą, apsunko širdis, dar kažkokie tai tokie, na, kurios gali įvardinti pats, kad kažkas tai pablogėjo? Dažniausiai ne. Išeminiai insultai, kurie, kaip minėjome, yra dažniausiai 90%, paprastai jokio skausmo nesukelia nei galvą. Nei krūtinės, nei jokių kitų kūno dalių. Tai neskausminga būklė. Gali staiga stipriai skaudėti galvą plyšus aneurizmai, išsiliejus kraujui, kaip jau minėjau, yra ir hemoraginis insultas, plyšus aneurizmai, tuomet taip skauda galvą staiga, netikėtai ir labai stipriai. Bet tai yra žymiai mažesnė dalis visų insultų. Didžioji dalis dėja yra neskausmingos lygos ir kartais žmonių tai nepriverčia sunerimti. Ir dar pasakyčiau, kad minėti 3 simptomai, jie yra svarbus ta prasme, kad 90% insulto atveju būna bent vienas iš minėtųjų. Tačiau yra ir dalis insultų, kurie pasireiškia kitokiais simptomais, retesniais. Pavyzdžiui, lygsvaros balanso staigus sutrikimas.
gali būti ir kai kurie kitokie, akipločio iškritimas. Žmogus taiga nebegali matyti, kas yra kairėje arba dešinėje regos lauko pusėje. Jei tai pirmas iki gyvenime, staiga netikėta atsiradę simptomai taip pat reikia nedelsti. Jie tiesiog ne į visas tas paprastas skales įtraukiami dėl to, kad yra retesni ir juos na, sunkiau atskirti insultas, ne insultas, čia jau neišvengiamai reikia specialisto įvertinimo. Dažnai žmonės numoja ranką ir kartai sako, ai, nu, gal ten atsveidoks kažkiek pasikeitė, ar ne, ten artikuliacija suprastė, ir nevyksta pas medikus. Tai turbūt geriau yra apsidrausti ir važiuoti į ligoninę, pasitikrinti ir atmesti insulto riziką, ar ne? Tikrai taip, nes, kaip minėjau, yra galimybė, jeigu tai yra išeminis insultas, laiku atvykus tą kraujagyslę atstatyti. Kraujo tiekime, tai jeigu bus uždelsta, ta galimybė bus prarasta ir kartais simptomai progresuoja palaipsniui. Jeigu kažkas atsirado per pirmą pusvalandį, už valandos jau gali atsirasti ir daugiau simptomų. Ir vėlgi praeistos 4,5 valandos auksinės. Ir jeigu mes nesuspėsime į tą langą, jau praleisime progą padaryti trombolizą. Trombektomijai tas langas šiek tiek būna didesnis, bet su ta sąlyga, jeigu yra užkimšta stambi didelė kraujagyslė. Tai bet kokiu atveju tik pasireiškia simptomai, geriau, kad ir jie bepraidinėjantis, bet vis tiek geriau atvykti. Dar vienas svarbus momentas apie tas 4,5 valandos, mes kalbėdami, tai minime tą jau na, galutinį laiko limitą, po kurio jau faktiškai mes ir juridiškai, ir mediciniškai ir nebegalime taikyti minėtųjų moderniųjų gydymo būdų. Tačiau, jeigu yra galimybė taikyti dar anksčiau, po valandos ar po dviejų, tai tuo, kuo anksčiau, tuo geriau. Nes paprastas įsivaizdavimo dalykas per kiekvieną sekundę miršta vis daugiau ir daugiau ir daugiau smegenų. Tai kuo anksčiau atstatoma kraujotaka, tuo didesnė dalis smegenų lieka gyvų. Ir tuo pačiu žymiai geresnės sąlygos reabilitacijai, atsistatymui ir sveikimui. Taip kad, na ir nereikia laukti, kaip mes sakome, nelaukime 4,5 valandų. Jeigu tai įvyko dabar, vykime dabar. Dar vienas dalykas, kur kartais iš mūsų pacientų tai įtarė insultą, yra kuris nors iš mūsų minėtų simptomų atvyksta ir nepaguldomi ligoninę, sakom, yra kažkas kito, kartais į namus paleidžia. Taip, iš tiesų yra nustatomos ne tik insultas, bet ir kitos lygos, kurių dalis gali būti gydoma ir namie, kitas reikia tirti, bet ne taip skubiai. Taip, kad tikrai ne kiekvienas iš tų atvykusių ligonių su įtariamu insultu tikrai serga insultu. Bet pasaulyje yra priimta tokia nuostata. Tegu atvyksta 4 žmonės, iš jų vienas sirgs insultu, 3 ne, ir tai bus labai gerai, nes vienas, tą vienintelį insultą mes išgelbėsim arba stipriai padėsim, na, o kitiems bus duoti kiti patarimai, galbūt kitos lygos bus pradėtos gydyti ir taip toliau. Mes kalbame apie auksinį laiką, 4 valandas, 4,5, na, atrodo, kad pavyzdžiui, Vilniuje, didmiesčiuose gyvenant, tai gal ir nesunku pasiekti gydymo įstaigą. O kaip yra su žmonėmis, kurie gyvena mažesnėse miesteliuose, tokiuose kaimuose, juk ten turbūt ne taip ir lengvai, pavyzdžiui, dabartinėmis oro sąlygomis ir privažiuos tą greitoji, ar ne, kaip tada? Taip, o kaip yra Suomijoje, kur yra iki Helsinkio, nuo kokio nors ten šiaurinės Suomijos 500 km, jie turi dar daugiau iššūkių. Taip, tai yra iššūkiai, bet tam nuo 2014 metų Lietuvoje yra reorganizuota ūminio pagalbo gydymo tvarka. Taip vadinamieji įsteigti insulto klasteriai. Čia Rytis vienas iš, na, irgi daug prisidėjusių prie šitos sistemos funkcionavimo galėtų papasakoti. Tai padarėt viską taip, kad iš visų kampelių pasiektų tuos centrus. Jo, čia insulto asociacija su to dirba kartu su sveikatos apsaugos ministerija, bet iš esmės, net jeigu jums ištinka insultas Zarasuose, Visagine ar kažkur, kur nėra arti ligoninės, vis tiek žmogus turi būti gabenamas į artimiausią insulto centrą. Kai kuriuose centruose galima atlikti tik tais intraveninę trombolizę, reiškia suleisti trombolitiką, kuris tirpdo krešulį ir visame, sakykime, organizme, nespecifiškai suleidžiamas kažkokia tai kraujagyslė. Tai tą galima atlikti 5 ligoninėse, dar 6 ligoninėse, kurios vadinasi insulto centrai, galima atlikti ir trombektomiją, kai specialių prietaisų pagalba per kirkšnį praeinama iki tos užkimštos stambios kraujagyslės ir trombas mechaniniu būdu yra ištraukiamas. Tai
Nuo 2020 metų yra priimtas ministro įsakymas, kad visais atvejais įtariant insultą pacientas turėtų keliauti vieną iš tą 11 ligoninių. Tai nesvarbu, kad, sakykime, ten Zarasuose gal kažką kita ligoninė jums yra arčiau, bet kad būtų galima atlikti tą reperfuzinį gydymą, pasakymą atstatymą kraujotakos, tai vis tiek jisai bus vežamas, kur yra artimiausia tarpinė pagalbos ligoninė arba insulto centras. Mhm. 11 Lietuvoje, iš kitos pusės kitam klausytojui galbūt susidarys vaizdas, kad mažai, bet tai yra pakankamai ir užsienio ekspertų nuomonė remiantis, nes tie 11 centrų, 11 ligoninių yra išdėstytos geografiškai tokiu principu, kad nuo atokiausio Lietuvos kampelio iki artimiausios ligonės, kuri teikia pagalbą sergančiam insultui, yra nedaugiau kaip viena valanda kelio. Be abejonės toks oras kaip dabar žiemą, kai viskas užpustyta, tai čia galima ir miesto kamštyje įstrikti valandai. Taip. Mes kol kas neturim tokių iššūkių kaip didieji megapoliai didžiuosiuose miestuose, bet tam, sakysime, netgi kai kur, kaip Berlyne, yra netgi įsteigtos super modernios didžiulės greitosios pagalbos mašinos su kompiuterinė tomografija ir su visa įranga, kad būtų galima tą minėtai gydymą pradėti jau automobilyje, tarkime, jeigu yra įstrigimas kamštyje. Tai mes kol kas, ačiū Dievui, tokių iššūkių dar didelių neturime, bet taip tas principas, kad pasiekiamumas artimiausios ligonės per maksimum vieną valandą yra įgyvendinamas, daugeliu atveju tikrai funkcionuoja. Be abejonės gali būti atskiros situacijos specifinės, taip, kai šiek tiek vėluojama, valanda, tarkim, galbūt pusantros. Bet vėlgi dar labai svarbu, tai yra kelio atstumas valanda, o dar kad žmogus spėtų susiorientuoti, susigaudyti, paskambinti, tai va čia ir kalbame, kad pats žmogus dar neprarastų laiko namuose, nekviesdamas pagalbos. Mhm. O kokie padariniai, nespėjus per tas 4-5 valandas, sakėt, negrįžtami smegenų pokyčiai, ar ne? Kokie jie būna, su kuo žmogus, su kokiais pokyčiais žmogus tada faktiškai gyventi? Lieka viena vertus tie patys insulto simptomai, apie kuriuos mes kalbėjome, tai vienas iš dažniausių ir bauginančių žmonės yra paralyžius. Mhm. Paklausus, su kuo asocijuojasi insultas, daugeliu su paralyžium, nevaldo vienos kūno pusės, sunkiais atvejais visų keturių galūnių gali nevaldyti ir panašiai. Deja, esant sunkiam insultui, net stačius kraujotakos, tie simptomai gali likti net ir visam gyvenimui. Taip žmogus ir nebepradeda valdyti rankos kojos arba ir daugiau, kaip jau minėjau, net ir visų keturių galūnių. Gali likti jutimo sutrikimai vienoje kūno pusėje. Ta pati sutrikusi kalba gali menkai atsistatyti arba nebeatsistatyti. Lygsvaros koordinacijos sutrikimai, akipločio defektai gali išlikti. Tai čia tas, kas jau būna nuo pat insulto pradžios. Yra dar ir kitų kai kurių simptomų, kurie atsiranda jau vėliau, sakysime, praėjus savaitėms ar net mėnesiams po insulto. Pavyzdžiui, gana dažnas reiškinys po insultinė depresija. 50% insultą patyrusių pacientų atsiranda tokių reiškinių, susijusių su smegenų pačių pažeidimu, su psichologinė nuostata, su darbingumo ir gyvenimo galimybių pokyčiais. Juk keičiasi gyvenimo būdas. Taip, žodžiu, ir struktūriniai, ir psichologiniai, ir socialiniai visi tie dalykai gali vesti prie depresijos, kurią būtent išprovokavo sukėlė insultas. Gali pasireikšti pažinimo funkcijų sutrikimai, tai reiškia atminties, dėmesio orientacijos pokyčiai, kai žmogus po kurio laiko pradeda sunkiau susigaudyti aplinkoje, nebeprisiminti ir panašiai. Tai būna ir kitų lygų atvejai, sakysime, Alzheimerio lyga daugeliu turbūt girdėta, bet tai gali būti ir konkrečiai būtent po insulto. Yra ir dubens organų funkcijos sutrikimai, tai yra šlapinimosi kontrolės pokyčiai, tarkime, sanarių sustingimas vadinamas kontraktūromis. Mhm. Tai va čia tokių baisių dalykų kalbame, bet taip iš tiesų jie gali būti, jeigu insultas sunkus, ir nesuteikta laiku ta efektyvi pagalba, kuri galėjo sumažinti šią naštą arba padėti iš vis jos išvengti.
Na, bet yra kažkoks laikas, per kiek galima atstatyti tam tikrus sutrikimus, na, tarkim, paralyžių. Sakot, gali būti ir gali ir visą gyvenimą paskui gyventi, ar ne? Taip. Bet intensyvi reabilitacija turbūt yra skiriama, ar ne, ir jinai padeda žmonėms. Be abejo, labai padeda. Ir, sakysime, dalis simptomų sėkmingai atstačius kraujotaką gali atsistatyti, regresuoti labai greitai. Būna, kad žmogus paralyžuotas atvykęs į ligonį, jau kitą dieną ar net po kelių valandų pradeda valdyti galūnėse, kalba atsistato, rega atsistato ir taip toliau. Kitiems tas gerėjimo periodas užtrunka, pradeda gerėti po kelių dienų ar net po savaičių, bet kuriuo atveju, jeigu atkurta kraujotaka, prielaidos sąlygos reabilitacijos sėkmei atsistatymui yra žymiai geresnis. Tačiau ribos, va, sakysime, tokios labai aiškios, kad va, mėno arba du mėnesiai ir užsitraukia užuolaidą. Nėra tokios ribos. Tai priklauso nuo daugelio dalykų. Nuo ligonio amžiaus, nuo bendros organizmo būklės, nuo kitų ligų, sakysime, sergantis daugeliu ligų. Cukrinis diabetas, kraujospūdis, kraujagyslių aterosklerozė. Aišku, jiems atsistatyti pilnavertiškai yra žymiai sunkiau. Organizmo resursai blogesni. Bet kuriuo atveju taikoma ankstyva reabilitacija, taikomos kitos medikamentinės priemonės, kurios koreguoja vienus ir kitus simptomus ir padeda atgauti tas funkcijas, kurios buvo sutrikę. Iš tikrųjų, dažnai kalbama, kad įvairios lygos jaunėja, tame tarpe ir insultas. Tai kaip iš tiesų yra? Ar tai yra močiučių ir senelių lyga, ar vis dėlto vis dažniau jaunesnių žmonių? Ir beje, įdomu, ką mes vadiname jaunesniais, išsiaiškinkim dabar jau visi kartu. Tai jauno amžiaus insultas dažniausiai apibrėžiamas ir pas mus Lietuvoje kaip įvykęs jaunesniems negu 50 metų amžiaus. O šiaip, jeigu žiūrėtume, ar tų jaunų insultų pas mus daugėja, tai taip nevienareikšmiškai būtų galima pasakyti, kad greičiausiai, kad ne, bet vien dėl to, kad mūsų populiacija senėja. Ir jeigu mes turėtume paimti vien tą tipinį insulto pacientą, sakykime, iš visų Lietuvos domenų būtų galima pasakyti, kad tai yra 83 metų moteris. Pas mus Santaros klinikose, aišku, na, mes jau specializuojamas jaunų amžiaus insulto gydymą, tai tas amžius yra jaunesnis, tai būtų 71 metų vyras. Iš tikrųjų, vyrai dažniausiai insultus serga anksčiau, jaunesnėme amžiuje, negu kad moteris, dėl labiau paplitusių rizikos veiksnių. Bet, o kokie tie rizikos veiksniai? Taip, ne kiekvienas rizikos veiksnys, nors mes dažnai jo suplakam į vieną krūvą, lemia vienodą riziką. Tai sakykime, pats didžiausias rizikos veiksnys yra aukštas kraujospūdis. Tie patys rizikos veiksniai, kurie yra insultui, tiek išeminiam, tiek hemoraginiam, jie te patys yra ir širdies ir kraujagyslių lygoms, ir miokardo infarktui skaitant. Bet kraujospūdis insultui vaidina patį didžiausią vaidmenį. Turbūt antras pagal svarbumą būtų cholesterolio didelis kiekis, ta vadinama dislipidemija. Trečias, sakyčiau, rūkimas mūsų populiacijai. Tai vat, iš tikrųjų, jeigu šitų visų trijų rizikos veiksnių pavyktų atsisakyti kažkaip tai stebuklingų būdų visai mūsų populiacijai, tai būtų išvengta apie 80% visų, ne tik tai, sakykime, insulto atveju, bet ir širdies ir kraujagyslių ligų. Tai žodžiu, tai yra labai labai svarbus rizikos faktoriai. Ir kas svarbiausia, tai mes nežinome, kol neišsitiriame, kad mūsų cholesterolis padidėjęs, tai galime nejausti spaudimo padidėjimo. O netgi jeigu žinome, kad jis yra padidėjęs, kartais ignoruojame tai. Nes tai nesukelia kažkokių simptomų. Tai vat, insultas gali būti tas pirmasis ligos simptomas, nepaisant to, kad mes galbūt žinojom, kad mūsų tas spaudimas padidėjęs yra jau daugelį metų. Tai čia trys yra, bet jų yra daugiau. Cukrinis diabetas, nutukimas, fizinio aktyvumo stoka, prasta mityba. Bet akcentą aš dėčiau į tuos tris, kuriuos paminėjau. Dar pridėčiau širdies ritmo sutrikimą, aritmijos. Mes turime problemą didelį Lietuvoje, kad yra širdies ritmo tam tikros lygos sutrikimai, aritmijos, prieš išvirpėjimas. Tai yra neritmiška širdies veikla.
Ir esant neritmiškai širdies veiklai, prieš išvirpėjimus širdies ertmėse susiformuoja krešuliai, kurie atitrūkę iš širdies su kraujo tekme per aortą gali patekti ir į smegenų kraujagyslės ir sukelti insultą. Ir beje, šie insultai yra tikrai sunkus, nes krešuliai iš širdies yra didelis savo apimtimi tūriu. Juos sunku ištirpinti net ir trombolitikais vaistais, jos tenka traukti kateteriu. Tai va, bet šitos problemos komplikacijos iš esmės būtų galima išvengti, jeigu žmogus žinotų, jog jis turi aritmiją ir vartotų tam tikrus vaistus. Yra vaistai, kurie, na, sakysim, neišgydo aritmijos, bet apsaugo nuo krešulių formavimosi širdies ertmėse. Na, skystinantis, kaip žmonės mėgsta vadinti kraują vaistai. Jie iš tikrųjų neskystina, bet jie blokuoja trombų susidarymą. Na vat, ir tai būtų iš tikrųjų vėlgi dar vienas didelis žingsnelis mažinant insultų skaičių Lietuvoje. Tai nėra paprasta padaryti, kadangi trumpalaikiai aritmijos epizodai gali, na, iš tikrųjų ir būti trumpalaikiai keletą valandų sutriko ritmas ir atsistatė. Ir žmonės neretai nekreipia tinkamo dėmesio, ignoruoja. O jeigu ir kreipiasi į gydytoją, tai tą vėlgi sunku tikrai na, patvirtinti, kad tai tikrai yra vat, būtent apie ką kalbame širdies. O gydytojų, o mes galim patys pasitikrinti kažkaip, ar sutriko mūsų ritmas? Šiaip tas jausmas yra, kai sako, širdis per gerklę eina, ar dar yra kažkokių kitų? Tai vat tas jausmas, bet taip, užsienyje yra dabar vis labiau populiarėjančios tam tikros diagnostikos priemonės, kai jaučiant vat tą širdies neritmišką veiklą, kai sakote, širdis lipa per gerklę arba apsiverčia ir sustoja, tai gali būti paprasčiausiai taip vadinami permušimai ekstrasistolės, kurios nėra tiek pavojingos, jos nesukelia insulto, bet gali būti ir tikrai prieš žiuvirpėjimo tam tikri epizodai. Tai yra išmanieji laikrodžiai apyrankės, tokie savirašiai nedideli portatyviniai prietaisiukai, kurie žmonės gali turėti namuose ir pajutę tą epizodą, tiesiog pridėdami du rankos pirštus prie atitinkamų paviršių, na, kredito kortelės dydžio prietaisiukas gali užrašyti tą trumpą epizodą ir parodyti gydytojui. Tai jie patys nediagnozuos tos būklės, bet čia labai svarbu, kad gydytojas tikrai turėtų įrodymą, kas visgi darosi su širdimi, kai žmogus tą jaučia. Mes tirdami tuos pacientus, kurie ateina, sako, man būna širdies aritmijos epizodai. Jiems dedame tam tikrus prietaisus, registruojame kardiogramą na, parą laiko, reikėtų ilgiau, reikėtų 3 paras arba savaitę netgi nešioti, bet mūsų resursai tiesiog neleidžia kol kas Lietuvoje pilna vertiškai ištirti. Na, žodžiu, trūksta tų aparačiukų, trūksta įvertinančių gydytojų ir panašiai. Bet šia linkme labai, labai einama. Ir va čia ir išmaniosios technologijos, portatyvinės technologijos ir netgi tie patys tobulėjantys laikrodžiai išmanieji jau gali padėti na, nustatyti, kas iš tikrųjų vyksta su širdies veikla tuo momentu, kai žmogus jaučia kažką negero krūtinėje. O tikrai dažnai kyla klausimas, tas išmanusis laikrodis jis ten gerai paskaičiuoja pulsą? Nu, va čia yra problema, kad kol kas jie technologiškai ne visi anaitol yra patikimi. Jie kažką skaičiuoja, taip, bet ar iš tikrųjų jie skaičiuoja, tai... Nu, jo, reikėtų pasižiūrėti, ar jūsų turimas konkretus laikrodis turi tą patvirtinimą oficialų CE. Man atrodo, kad kol kas vienas iš nedaugelio, kuris turi tai Apple Watch, kuris patikimai galėtų pasakyti, ar tai buvo ritmo sutrikimo epizodas ar ne. O kiti galbūt ir skelbėsi, bet... Na taip, čia taip. Bet yra ir kitokių, ir apyrankės, ir minėti dar kiti savirašiai prietaisai. Ir šiandien netgi, sakyčiau, Lietuvos mokslininkai labai stengiasi ir jau yra nemažai nuveikę, kurdami va tuos būtent tokius portatyvinius žmonėms patogiam vartojimui medicinius diagnostinius prietaisus. Aš manau, tai yra netolimos ateities klausimas, kai iš tikrųjų bus prieinamos priemonės, kai žmogus galės ateidamas pas gydytoją ne tik nu, pasiskūsti kažkuo, bet ir pateikti įrodymus. Va, matote, aš užrašiau, kas vyksta su širdies veikla. Ir tai bet ir naudinga, ir gydytojui pačiam jau susidaryti įspūdį bendrą. Be abejo, tai iš karto turėdami tokį patvirtinimą, mes galime pradėti skirti tuos minėtusius skystinančius vaistus, tam tikrus, kurie
kurie stipriai sumažina insulto riziką, esant aritmijų epizodams. Dar man labai įdomu apie tuos pagrindinius rizikos veiksnius – kraujospūdis, aukštesnis cholesterolis ir rūkimas. Tai koks tas kraujospūdis, dabar visi žiūrovai po laidos eismatuojatės kraujospūdį, koks jis turėtų būti ir kada jau reikėtų sunerimti? Dabar tai priklausytų turbūt nuo amžiaus. Šiaip kardiologų rekomendacijos sako, kad tas tikslinis kraujospūdis, jeigu jums yra iki 69 metų, tai turėtų būti sistolinis, reiškia viršutinis, tarp 120-130. Anksčiau būdavo sakoma 140 ir 90, dabar norėtųsi, kad optimalus kraujospūdis būtų tarp 120-130 sistolinis ir tas apatinis diastolinis mažiau 80. Mažiau 80. Jo, jeigu žmogui yra mažiau negu 70 metų. Jeigu taip, 70 taip. Ir daugiau, tai, sakykime, optimalus galėtų būti ir šiek tiek aukštesnis. Tarp 130 siektinas ir 140. Bet jeigu jis yra dar aukštesnis, tai aišku, bet kokiu atveju reikalingas jau greičiausiai gydymas, jeigu kitos priemonės nepadeda. Ir traktuojama kaip, kad pirminė arterinė hipertenzija. O šiaip žmonės turi įpratį matuotis kraujospūdį kiekvieną dieną? Ar jau tada, kai jau bloga, tai tada jau ieškai visų aparatų? Nu, tai čia, kaip pasakys, žmonės labai iš tikrųjų skirtingai žiūri į savo sveikatą. Vieni ignoruoja, visiškai nematuoja ir net gyvenime, galbūt nežino, sako, man niekas nematavo. Kiti matuoja labai retai pripuolamai, treti matuoja liguistai, dažnai tiesiog, na, kiekvieną kartą, kai oras keičiasi arba kažką jaučia, matuoja ir atneša didžiulius sąsvinius prirašytus. Kas porą minučių? Taip, ir tai iš tiesų nelabai turi prasmę, nes tas teisingai išmatuotas kraujospūdis, ką minėjome skaičius, tai yra ramybės kraujospūdis, bazinis vadinamas spaudimas, kuris turėtų būti matuojamas tikrai, kai žmogus sėdi, atsipalaidavęs, neįsitempęs, nepavargęs fiziškai, optimalu būtų atsibudus ryte, neišlipus iš lovos, turint aparatą prie lovos ir pasimatuoti. Ryte, gulint ir neatsikėlus, nepradėjus aktyvios gyvenimo veiklos. Tai būtų informatyviausia. Na, bet jeigu ir keletą kartų per dieną matuojame, tai vis tiek reikėtų atsipalaidavus, atsisėdus, pabuvus minimum ten 50 minučių be fizinės veiklos ir tuomet matuoti. Nes lipant laiptas natūralu, kiekvienam iš mūsų pakils iki 150 arba iki 180, taip. Tai čia tikrai nėra jokia problema, tai yra normalu, tai yra organizmui būtinas kraujospūdis, ką aprūpintų raumenis krauju stipriau fizinės veiklos metu. O yra skirtumas ten kairė, dešinė ranka, nes esu girdėjus, pamato kairę, tada dešinę? Gal turbūt skirtumai esminio nėra su sąlyga, jeigu neturi žmogus dar kitų, tam tikrų kraujagyslių lygų, kai būna, kad stipriai skiriasi spaudimas tarp rankų, jeigu skiriasi, sakysim, daugiau nei 20 mm gyvsidabrio tų padalų, tai reikėtų jau kreiptis į medikus ištyrimo jau dėl kitų priežasčių, kodėl tas spaudimas tiek skiriasi, tiek neturėtų. Skirtumas tarp rankų minimalus. Ir esminio turbūt, kurioje rankoje matuosime. Svarbu nepamiršti, kad turi tą aparatą ir pasimatuoti. Taip. Gerai, spaudimą pasimatavom. Dabar tas cholesterolis. Jau čia tik tai per kraujo tyrimus sužinosi, ar tik ne? Tai. Kokie tie turi būti skaičiai ir kada jau skambinam pavojaus varpais? Tie skaičiai priklauso nuo rizikos grupės, kuriai priklauso pacientas. Na, irgi į tai skaičiuojamas amžius, lytis ir kiti dalykai, kokios lygos anksčiau yra buvę. Tai jeigu yra anksčiau patirtas insultas, psipas, reiškia tas praeinantis smegenų išėmės priepuolis, kai simptomai atsistato, arba miokardo infarktas, tikslinė vertė žemo tankio, mažo tankio cholesterolio to blogojo. Taip vadinama blogojo. Taip. Turėtų būti mažiau negu 1,4 mmol litre. Aha. Jeigu dideliai rizikos, nelabai dideliai, bet dideliai rizikos grupiai pacientas priklauso, tai 1,8 mmol litre. Aišku, tas nieko nesako, kol tu nepasimatuoji. Dažniausiai būna, kai atliekama ta lipidograma, kur visos frakcijos matosi cholesterolio, ten būna nurodytos normos tam tikrai amžiaus grupiai. Tai vat, jomis gal labiausiai reikėtų vadovautis, o jeigu jau, kaip sakiau, po insulto, tai pacientui būna konkrečios labai rekomendacijos, kokių reikšmių reikėtų siekti. Taip. Bet dar kalbant apie cholesterolį, tai matuotis, darytis kraujo tyrimus irgi reikėtų kažkaip tai, na gal ten dieną prieš nevalgius per daug, kažko riebaus. Ryte nevalgius. Dar, tiesiog užtenka ryte būti nevalgius. Tiesiog ryte nevalgius. Jeigu tą dieną tyriamas kraujas, reikėtų ryte būti iš tikrųjų, na tą dieną nevalgius. Paprastai žmonės kraują priduoda taip. Tyrimams, na pirmoji dienos pusė, tai jau reikėtų būti nevalgius pusryčių. Aha, o kalbant apie apskritai mitybos įtaką cholesteroliui.
Visiškai tiesiogiai susiję. Ne, turi, bet ne absoliučiai įtaka. Ta prasme, kad taip, riebus maistas, riebus gyvulinės kilmės produktai, sakysime, riebus sūris, kiauliena, riebi mėsa, taip iš tiesų didina ir trigliceridų, ir mažo tankio lipidų cholesterolio kiekį. Tačiau yra žmonių, kurie turi ir medžiagų apykaitos, na, defektą ar ypatumus, kuomet ir laikydamas į griežtos dietos, tikrai išmesdami iš raciono visus tuos nepageidaujamus maisto produktus, valgydami tik liesą, tik augalinį maistą, vis tiek turi per didelį cholesterolį ir jo neįmanoma sureguliuoti vien dietą dėl medžiagų apykaitos, na, sutrikimų. Mhm. Tai gali būti genetiškai paveldyta, įgimta. Na, nieko nepadarysi, tuomet tenka vartoti medikamentus. Fizinis aktyvumas turi teigiamą įtaką tiek kraujospūdžiui, tiek cholesterolio rodikliams. Taigi, kai nustatomas padidėjęs cholesterolio kiekis, ypač to vadinamojo blogojo, yra taikomos kompleksinės korekcijos priemonės. Ir rekomenduojama tam tikra dieta, ir fizinis aktyvumas, ir kraujospūdžio korekcija, bet neretai visgi tenka ir medikamentinių priemonių imtis, o kokių konkrečiai vaistų yra netgi ne viena grupė, o daugiau, ir jie yra tikrai efektyvūs. Pas mus Lietuvoje kažkodėl šie vaistai dažnai, na, neįvertinami tinkamai tiek pačių žmonių, tiek netgi kai kurių ir gydytojų, juos žiūrima su tam tikrų skepticizmu, gal nebūtina, gal nereikia. Dažnai motivuojama, kad mūsų tėvai, seneliai, reiškia, valgydavo lašinius, nežiūrėdavo tikrai ką valgo ir gyveno tiek pat ir taip pat taip, laimingi. Taip, čia yra skirtingi dalykai, pažiūrėkim, ką jie veikia gyvenime. Nesėdimo darbą turbūt dirba, nenori tokį vakarą. Tikrai jie nesėdėjo ten 8 ar 12 valandų ofisuose. Jie arė žemę, jie kirto mišką, jie tikrai turėjo didelį fizinį aktyvumą krūvį dažniausiai. Na, kitas dalykas, jeigu ir tą pačią gyvenimo trukmę ir insultus pažiūrėti, tai labai didelis klausimas, ar jie nesirgo. Jie sirgo irgi taip pat tom pačiom ligom ir gyvenimo trukmė buvo mažesnė. Tai, žodžiu, viskas keičiasi, bet iš tiesų cholesterolio korekcijai pas mus tas dėmesys yra nepakankamas. Jeigu su kraujospūdžio gydymu, tai pažanga yra nemaža. Mhm. Iš tiesų, tai dislipidemija pagal mūsų šalies rodiklius, lyginant su kitų Europos šalių rodikliais, mes esame tikrai nekokioj situacijoje. Mhm. Ir čia pridėčiau, kad ir su insultu mes iki šiol buvome ne kokioj situacijoje realiai. Insultas yra antra pagal dažnį mirties priežastis pasaulyje ir Lietuvoje, tai taip, bet dar visai nesenai prieš keletą metų Lietuva ir Latvija buvo dvi šalis, kuriuose insulto atveju skaičių 100 tūkstančių gyventojų buvo didžiausias pasaulyje. Tai va, tai yra įvairių priežasčių susijusių su rizikos veiksniais, kodėl pas mus taip yra. Metai iš metų tie skaičiai mažėja. Bet vienas iš tų dalykų yra, kad nepakankamai mes koreguojam rizikos veiksnius. Ir taip, ir tas trečiasis yra rūkimas, ar ne? Jisai stipriai įtaką daro. Taip, tam tikrą įtaką turi. Na, taip, skaitama mokslininkų paskaičiavimas, kad didina insulto riziką 2,5 karto, lyginant su nerūkančiais. Gera naujiena čia tokia, kad rūkimas yra grįžtamas rizikos veiksnys, ta prasme metus rūkyti per 5 maždaug metus ta rizika sumažėja iki bendro nerūkančiųjų lygio. Tai aišku, tai nereiškia, kad viskas atsistato organizme metus rūkyti pilnai. Tai gal aš neturiu duomenų apie plaučių vėžį arba kitų sunkių ligų riziką, bet kraujagyslių ligų rizika metus rūkyti iš tikrųjų mažėja ir todėl niekuomet nevėlu atsisakyti šio žalingo įpročio. Tai va taip. Tai taip, iš tiesų mūsų žmonės net ir žinodami kartais, ką jie daro ne taip ir kad jie galėtų sveikiau gyventi, na ignoruoja ir susirūpina, iš tiesų jau susirūpina tuo met, kai vyksta insultas, infarktas arba kita sunki liga, galimai su pasiekmėmis. Taip, aišku, ir tuo met reikia pradėti rūpintis, bet ar nereikėjo to daryti šiek tiek anksčiau? Iš tikrųjų, taip. Dar yra toks mikroinsultas, ar ne? Ar tas mikroinsultas yra pavojingas, ar čia visai gal ir nieko tokio?
Jo, mes tą terminą dabar kažkaip bandom, kuo toliau to nevarto, toksai žodis psipas, kaip aš minėjau, yra ai, tai jūs čia tai tas pats. Nežinau, gal kartai žmonės mikroinsultą dar vadina insultą, kuris neturi kažkokių tai didelių pasiekmių. Nedideli simptomai, galbūt ir taip. Be išliekamųjų turbūt tokių nu, didelių reiškinių. Arba su minimaliais. Aha. Ja, bet oficialiai mes, kaip čia medicinai, tokio termino nevartojam, insultas yra insultas, arba įsivyko, arba ne. O jeigu simptomai pilnai atsistatė, smegenų pažeidimo požymių ir diagnostiniuose tyrimuose nėra, tai tada vadintume, kad tai yra praeinantis smegenų išėmės priepuolis. O kodėl visgi mes rimtai žiūrime, mikro ar ne mikro, tai yra insultas, bet kad ir didelis ar mažas, bet tai yra insultas. Todėl, kad anksčiau, vėlgi, galbūt duomenų stoka vedė prie tokios nuostatos, kad arba turim didelį insultą su paralyžium, tai jau čia didelis. Arba jau tikras. Kitais, jau tikras reiškia, o jeigu ten yra šiek tiek kalba sutrikusi, šiek tiek akiplotis, ar ten pasilpusi, bet pilnai neparaližuota galūnė, tai dar mikroinsultas. Na, kodėl? Vienas dalykas, jokio skirtumo pasikartojimo rizikai, ar didelis insultas, ar mažas insultas, mikroinsultas. Jis gali kartotis, jeigu nieko nedarysime, nesimsime profilaktikos priemonių. Tai netgi, sakyčiau, tie mikroinsultai, pasikartojimo prasme, kaip tik yra dar rizikingesnė, nes jeigu jau didelė kraujagyslė užsikimšo, įvyko didelis insultas, tai bent jau ta pati kraujagyslė antrą kartą nebeužsikimš, nes jau jį užsikimšo vieną sykį. O jeigu maža kraujagyslė pasikimšo, na tai va čia būtent pasikartojimas. Kitas dalykas, va, tokie reiškiniai, kaip jau mano paminėti, tarptų po insultinių simptomų depresija, pažinimo sutrikimai, jie lygiai taip pat sėkmingai gali būti ir po tų nedidelių vadinamųjų mikroinsultų. Taip kad reikėtų vertinti taip pat rimtai ir tą didelį, ir tą mažą insultą. O tas psip, praeinantis smegenų išėmijos priepolis, kai atsiradė simptomai greitai savaime atsistato, tai netgi tiksliau būtų vadinti ne mikroinsultų, o prieš insultinę būklę. Jeigu jau mes norime liaudiškai kažką įvardyti, tai prieš insultinę būklę, kai tikrai grėsia insulto pavojus, labai realus ir jis gali vykti, jeigu mes nieko nedarysime. Bet tas prieš insultinę pasireiškia lygiai tais pačiais simptomais, taip, ar ne? Taip, tiek, kad jie praeina. Jie praeina ir jeigu skaičių reikėtų tam prieš insultinį būklę įduoti kažkokią, tai per 3 mėnesius rizika patirti insultą po psipo yra 10% maždaug. Ir pati didžiausia bus per pirmąsias kelias dienas. Todėl ir akcentuojam, kad vis tiek reikėtų kreiptis į gydytoją, jeigu tie simptomai nepraėjo, tai ir į priėmimo skyrių arba kviesti greitąją ir tada aiškintis, kokia yra ta priežastis, nes jeigu tai yra kažkokia tai labai didelė aterosklerozė, kuri suformuoja ten tą kritinę stenozę, beveik nepraeinamas kraujagyslės yra, tai yra būdų, kaip tą išspręsti labai greitai ir išvengti. Tai kaip išvengti to insulto, kad kiekvienas žiūrintis, na, kažką tai padarytų teisingo dėl savęs? Ką mes galim visi? Aš galiu... Iš savo patirties gal net? Kas motyvuoja, nu taip iš dalies. Aišku, kai esi jaunas, tai yra sunkiau prisiversti, net jeigu ten kažkokį tai polinkį turi, ten hipertenziją ir panašiai, ir gydytis. Bet galima tiesiog parsisiųsti tokią programėlę, kuri vadinasi Stroke Riskometer. Jinai yra nemokama. Ten įvedus 20 skirtingų klausimų, tu pamatysi, kokia tavo rizika susirgti insultų per kitus 5 metus ar per kitus 10 metų. Ir pamatysi, kaip jinai pasikeistų, jeigu tu vieno ar kito klausimą būtum kitaip atsakęs. Pavyzdžiui, kad... Pagal rizikos veiksnius kažkokiu, pagal savo taip, gyvenimo būdą, ar ne, kaip įdomu. Pavyzdys, kiek daržovių valgai per dieną, ar suvalgai ten 2-3 vaisius ar daržovės per dieną, koks tavo tas kraujospūdis, kai tu pasimatuoji, ar jisai ten 135, ar gal 140, o gal 120. Na, nuo to daug kas priklauso. Svoris, jo, ūgis, nu, nes kūno masės indeksas yra skaičiuojamas. Tai vat, kai tau yra 35 metai, tu pasiskaičiuoji, kad mano per 10 metų patirti insulto procentas yra gal vienas, o gal pusantro, ir supranti, kad tai nėra nulis ir tai yra gal vienas iš šimto su mano dabartiniais rizikos veiksnys. Taip. Tada tas tikrai motyvuoja imtis kažko tai. Tada pradedi valgyti daugiau daržovių ir jau kitą kartą matuojasi ir žiūri, kad jau ir sumažėjo ta rizika, ar ne? Taip, ten labai akivaizdžiai, nes kažką padarė savo labui. Taip. Daugiau daržovių valgai, didesnis fizinis aktyvumas, kūno masės kontrolė, kraujospūdis sumažina ir staiga, vat vietoj 3 ar 5% insulto rizika per 10 metų žiūriu, kad liko 2 arba 1%. Tai reiškia, va kiek nemažai mes nuveikėm, atrodytų tokiom nesudėtingomis priemonėmis ir sau padėjome.
O šiaip vyrams nuo 50 iki 65 metų ir moterims nuo 40 iki 55 yra tokios širdies ir kraujagyslių ligų prevencijos programos, kurias galima su šeimos gydytojo nukreipimu patekti kas metus, jeigu yra cukrinis diabetas arba metabolinis sindromas. Tenai specifiniai tokie kriterijai yra, bet tiems žmonėms, kurie dar nėra patyrę nei infarkto, nei insulto, ir ten jau jūs ištirs pilnai ir lipidogramas, ir krūvio testus, ir kraujagyslių standumus pamatuos. Tai vat, ir tada galų gale kardiologas nu, sukoreguos, jeigu tie rizikos veiksniai kažkokie tai yra, kompensuojamas vaistus išrašys ir suteiks visas rekomendacijas. Tai jeigu pirgausat tą amžiaus grupę, tai tikrai siūlau pasinaudoti. Gana unikali programa, čia kardiologai inicijavo ir mes prisidėjome savo laiku ir tai iš tiesų Europos šalyse beveik neturinti analogų savo apimtimi, nes dabar šiuo metu jau programoje yra sudalyvavę bijau pasakyti, jau gerokai virš pusę milijono gyventojų. Iš tikrųjų, aprėpia didelę dalį populiacijos. Bet jeigu jūs priklausote kitai amžiaus kategorijai, sakysime, jums jau virš 60-ties, jūs galbūt nebegalite šioj programai konkrečiai sudalyvauti, bet kuriuo atveju galima kreiptis į šeimos gydytoją. Ir yra tiesiog atliekami profilaktiniai tyrimai, privalu žinoti, sulaukus, nu, po 40-ties, sakysime, ne tik kraujo spaudimą, bet ir cholesterolį, cukraus, gliukozės kiekį kraujyje bent kartą jau per metus ar per gyvenimą išsitirti, žinoti, atkreipti dėmesį, ar nėra širdies aritmijos epizodų, ar nėra skausmų spaudimo krūtinėje fizinio krūvio metu, čia jau akivaizdžios sąsajos ir su miokardo infarkto profilaktika ir taip toliau. Tai vat, tiesiog nevengti profilaktinių sveikatos pasitikrinimų. Ne. Aš tai žinokit dabar apie tą programėlę galvoju. Ir jeigu ten bus dideli procentai nurodyti, ką tada? Iš karto keisti mitybą, tai pradėti judėti daugiau, ne? Ten iš karto matote, jūs pagal kokius kriterijus tą riziką suskaičiama. Taip. Jokios mistikos nėra, kiekvienas dėmuo, kurį jūs įvedat, tą riziką ir sudaro. Tai jūs akivaizdžiai galite tiesiog matydami, kas tą riziką sudaro, toj vietoj ir koreguoti, ką įmanoma. Ko ne, tikrai negalima. Nu, amžiaus. Amžiaus mes pakeisti negalime. Lyties pakeisti. Visa kita galima. Lyties negalima, galima, bet genų vis tiek nepakeisime, taip. Tarkime. Kai kurių ligų išgydyti negalima, sakysime, cukrinis diabetas, širdies lygos, na, galbūt neišgydysime, bet vėlgi nuo to, kaip kokybiškai gydoma, tai irgi priklauso, irgi lemia insulto riziką. Taip, kad mes iš tikrųjų galime daug nuveikti ir kaip buvo pradžioj paminėta, 80% insultų galima išvengti. Čia vienas iš tų stereotipų arba mitų, kuriuos mes norime paneigti, tai kad insultas yra lemtis damoklo kardas, kuri atskirta kažkuriam iš mūsų ir mes negalime niekaip to įtakoti. Mes galime įtakoti ir labai stipriai, na, ne 100%, ko beveik niekomet medicino ir nebūna, bet jeigu mes galime kontroliuoti riziką 80%, tai yra labai daug. Taip, tikrai didelis skaičiai. Mhm. Na, čia problema turbūt būna, kad mes žinom, kad mes rūkom arba tenais spaudimą kažkokį didesnį turim, nu, ir kadangi tas simptomų nesukelia, tai ir ignoruoja tą dalyką. Tai vat, gal ta programėlė, kai tu pamatai konkretų skaičių, kas nu, vat, tikimybių plotmėj, kiek tau yra patirti, sakykime, insultą, tai gal ta motivacija biškai didesnė atsiranda bent tam kartui. Yra lietuviškai puslapis, beje, insultui Stop.lt, dabar irgi ne per seniausiai insulto asociacijos projektas, irgi kai mes tų tarptautinių nemažai dalykų yra, esame išvertę ir į lietuvių kalbą, ir pritaikę na, lietuvių kalbą na, suprantantiems gyventojams, taip iš tiesų tos medžiagos daugėja ir na, siekime, kad pasiektų kuo didesnė mūsų žmonių dalio. Visgi tie 8,3 tūkstančio insultų per metus, virš 8 tūkstančių insultų naujų kiekvienais metais vyksta Lietuvoje. Tai visgi yra skaičiai per dideli, mes norėtume ir toliau juos mažinti. Ir va čia, sakysime, jeigu einant, nežinau, jeigu mes einame link pabaigos, tai tikrai didelė pažanga yra pasiekta gydant ūminį insultą Lietuvoje ir nuo ko mes pradėjome, tas insultų centrų sistema, klasterių sistema, tai yra iš tikrųjų labai geri pasiekimai, mes tikrai galime jais didžiuotis ir Europos šalių tarpe. Nedaugelis šalių per 5-6 metus padarė tokią pažangą gydydami insultą, bet kur tikrai dar reikia pažangos, tai
kad iš viso nesirgtume tais insultais. Va, tai čia būtų antras iššūkis, prie, apie ką mes ir kalbame. Tikrai taip. Einam prie pabaigos, bet aš dar tiek turiu daug klausimų. Tai dar vieną paskutinį – genetika. Jeigu seneliams buvo insultas, tai ar tikėtina, kad tai persiduos ir kitiems? Taip, yra genetinių tam tikrų polinkių, bet dažnai ta genetika būna susijusi ir su gyvenimo būdu. Mes tam tikrą gyvenimo būdą paveldėm iš ir mitybos įpročių, sakykime, iš tėvų, nu, jeigu, sakykime, paveldėm, iš tikrųjų, tai jie įgyti būna. Dalis insultų yra tam tikrų genų, kurie, taip sakant, padidina tau riziką susirgti jo. Bet rutiniškai mes jų neturim, nes netiriam dėl to, kad rizikos veiksniai jie daug daugiau lemia, negu kad genetinė predispozicija, išskyrus tam tikrus kelius atvejus, į kuriuos patenka, nu, nežinau, ant pirštų suskaičiuojamas skaičius žmonių turbūt Lietuvoje. Buvo, mes va kalbėjome, koks jauniausias tas insultas gali būti, taip. Tai mes tą apibrėžimą minėjome 50 metų ir jaunesnis, tai jaunas insultas, bet visgi jeigu kalbėtume apie žmonės ten virš 30 metų, 30-50 metų intervale, tai jau dažniausiai jų tarpe vyrauja tie patys tradiciniai rizikos veiksniai, kaip ir kalbėjom, aukštas kraujospūdis, cholesterolis, cukraligė, aritmijos ir taip toliau. Jeigu kalbėti tikrai apie jaunus žmonės, na, iki 20, iki 30 metų amžiaus, kurių tarpe pasitaiko insulto, tai čia jau iš tikrųjų dažniausiai tai yra įgimti susirgymai arba ir tikroji ta genetika. Yra lygos, sakysime, dėl kurių siaurėja kraujagyslės. Yra genetinės lygos, dėl kurių labai intensyviai kreša kraujas. Tiek smegenų, tiek visose kraujagyslėse. Taip, tai va tokie insultai gali būti. Ir čia iš tikrųjų, jau apie ką iki šiol kalbėjom, turi įtaką mažesnę, nes na, genai ir visgi tie jau, kurie tikrai programuoja krešėjimo širdies arba kraujagyslių ligas yra galingi. Bet net ir tais atvejais, tinkamai gyvenant tų genų, mes nepakeičiame, bet sumažiname kitokią riziką. Na, vat, o jau siekiant įveikti tas tikrasias retas laimiai, genetinės ligas, kurios jau pačios iš save programuoja kažkokius tai įdingus procesus, na, čia jau laukiame jau visai kitos medicinos, kai galėtume genų įtaką koreguoti juos kažkaip karpydami, keisdami ir taip toliau. Na, girdime ir lietuvių mokslininkų pasiekimus čia, bet čia dar turbūt tolimas kelias, kol mes galėsime ir genetiką savo kontroliuoti. Taip, apie jauną amžių dar kelis gal dalykus galima pasakyti. Kokios tos kombinacijos rizikos veiksnių būna, kada patiria žmonės jauni insultą. Pavyzdžiui, jeigu yra jauna moteris vartojanti kontraceptikus ir rūkanti. Nu, galbūt jinai irgi turi kažkokią tai predispoziciją krešumo, bet vat, kontraceptikai, rūkimas... Ir dar jeigu migrena? Nu, jeigu dar migrena, dar trečias dalykas. Tai čia toks dalykas. Jau pavojingiausias derinys, tai jeigu derinys, sakykime, taip, ja. Ne tai, kad pavojingiausias, tai ne toks pavojingas, kaip turintis kraujospūdį, bet jau tikrai, na, apčiuopiamas. Reiškia, jeigu moteris rūko, vartoja kontraceptikus, tai jau... Ir turi migreną suaugę. Ir turi migreną, tai jau... Nu, tai žiūrėkim, ką galima programėlė rodytų jai. O ką galima padaryti? Migreną suaugę, na, liga, kuri yra su mumis. Tenka susigyventi vaistai, bet greičiausiai jos taip jau neišvarysime. Ji yra. Bet rūkimas. Nu, galima atsisakyti tokiu atveju. Iš karto rizika sumažės. Trečdaliu galbūt. Hormoniniai kontraceptikai galima taikyti kitokias nėštumo kontrolės priemonės. Irgi galima, yra kuo pakeisti. Ir va štai migrenos nepakeisdami, mes galime kitus dalykus kontroliuoti. Ja, bet vartojančiams moteriams kontraceptikus tikrai kraštutinai rekomenduotume nerūkyti. Taip. Tai va, tai aišku, yra ir narkotinės medžiagos, kai kurios gali jauniems ypatingai padidinti kraujospūdį ir tada įvykti hemoraginis insultas. Mes matom ir tokiu atveju. Ir tada yra tam tikros, nu, predispozicijos, pavyzdžiui, atviro ovalinė anga, tai kaip dar prieširdžių yra nesusiformavusi pilnai pertvara ir žodžiu, išlikusi ta atviro ovalinė anga, kartais, ypač jeigu ten vėlgi keli faktoriai susideda, iš veninės sistemos per tą prieširdžių angą gali patekti į arterinę sistemą trombas, embolas ir užkimšti kraujagyslę. Tai 10% turbūt panašiai žmonių turi tą atvirą ovalinę angą. Gal ir daugiau, bet susidė... tai nežinau. Tai nereiškia, nebūtinai, jeigu pas jūs ją suranda, kad ją būtinai reikia gydyti, bet vienas iš faktorių, kuris gali lemti insultą jauname amžiuje.
Tai ačiū Jums labai už pokalbį, buvo labai įdomu, man atrodo, galėtume dar valandėlę šnekėtis, nes klausimų daug ir tikiu, kad žmonėms taip pat buvo įdomu. Tai tradiciškai linkiu sveikatos ir ačiū Jums, kad buvot kartu, susitiksim kitą pirmadienį 19 val. Iki.